Labadiena. Gerbiami portalo Punskas.pl žiūrovai, turime naujausią informaciją apie geležinkelio Rail Baltica tiesimą per Punską. Kalbiname Punsko savivaldybės viršaitį Vytautą Liškauską. Na, tos informacijos maždaug nesikeičia niekom, dėl to, kad yra trys numatyti variantai, kaip turėtų bėgti Rail Baltica pro Punsko savivaldybę, bet tuo pačiu kirstis su Lietuva ir Šepliškės suvalkų savivaldybė Ročkių. Du variantai, kurie maždaug nekoliduoja su mūsų gyvenimu ikšolinio, tai yra arti Trakiškės stotis, netoli Trakiškių, posūkius lygina, vienus labiau, kitus mažiau, dėl to, kad yra ir 160 km per valandą greičiu ir 200 km per valandą greičiu. Nu ir yra trys pravažiavimai, vėdukai. Taip vadinkim, nes nebus ir taip per realias tokio šokinėjimo. Ir tokiu būdu galima būtų praeiti. Tačiau paskutinis trečias variantas, jis tenais turi kitus savo numerius, numato stoti pačiame Punske ir vienas pravažiavimas tik tais yra. Vienas pravažiavimas pačiam Punske. Tai taip, kad truputį tokių problemų yra dėl gyvenimo komforto, dėl kaštų, kuriuos gali žmonės pranešti, dėl to, kad yra sunkumų su važiavimu į laukus. Nes tas pravažiavimas ar viedukas tik vienas yra pačiam Punske. Ir aš dabar įsivaizduoju, kad taip. Ūkininkas, kuris gale Šlynakiemio gyvena ir turi laukus kitoj pusėj geležinkelio, turi pravažiuoti per Punską, kad vėl patekti. Taip pat ir Valinčiai, Valinčių kaimo gyventojai, kaip dviejose pusėse, tai turės taip. Dabar ne tik jie, bet ir kiti, visi važiuos tik vienu keliu, pro Punską. Tai aš taip įsivaizduoju, šaudai, šienas, javai, smirdančios prekės, pavadinkim, viskas vienu koridoriais, sunkumai. Mums sunkumai bus su vaikų vežiojimu, nes nebus taip kelius tiesim, kad tas prieinamumas Punsko ar komfortas būtų didesnis, o dabar pasirodys, kad tik tais vienu keliu galim suvažinėti. Tai čia yra didelė kaštai. Mums pažymė, kad mes galėtum tuo pasinaudoti, bet aš nematau jokio būdo, dėl to, kad greitas traukinys ir jeigu pagal tai, kad sako, kad du kartus net per savaitę, du kartus dienoj gali važiuoti, ten iš Berlyno į Taliną, pavyzdžiui, nu jis pas mus nesustos, niekas nesustosim. Kitų traukinių važiavimas tai priklauso nuo keliautojams priklauso nuo to, kiek jų važinės. Jeigu mažai važiuos, tai ir Punska, paskutinis traukinys, kuris dabar eina Balstogė, Kaunas, gali jo irgi nebūti, nes priklauso nuo keleivių kiekio ir ar yra norinčių savivaldybių, tarp kitko ir Užant Maršalkovskį, ar jie norės dar liau finansuoti. Traukiniai su prekėmis, kurie važiuoja, ir taip pas mus niekas neįsikrauna. Seniau tai atsimenu cementą ir viską, o dabar jokių būdų. Ir kaip atrodys, kaip sako, Punsko valšius arba Punskas pas tuo pasinaudos. Jokių būdų, aš nematau jokios perspektyvos. Bet, žinoma, protesto raštai, žmonių parašai, va, ketvirtadienį buvau Vilniuje, irgi šnekėjau, pasakiau pono premjero darbuotojams, išsakiau visas tas problemas, parodžiau žemėlapius, jie maždaug žino šitą reikalą, dėl to, kad Lietuva irgi mato, kad geriausias variantas tai yra tas tiesus 250 km per valandą. Jie nekreipia dėmesio, kad tai per Punską ar kažkur, bet svarbiausia, kad tai yra strateginis kelias įvairių atžvilgių, nes ir militarinio, bet ir pasiekimo su vakarų Europą. Nu ir jie norėjo, kad kai statys, tai kad senas geležinkelis veiktų, nes kitaip per 2 ar 3 metus priklauso, kiek ta investicija truks, tai gali būti problemų. Ir tikriausiai jos bus, kaip Lietuva traukiniai gali pasiekti iš viso. Nes Lenkijoje baigsis jūs kelias. Tai va tokių va problemų yra ir jie žvelgia. Nu, yra tokia šiokia tokia viltis, kad gal kartais tolesnėse šnektose tarp vyriausybių arba specialistų, kad gali jai tokias dalykas, kad gal biski patrauktų nuo Punsko toliau, bet tai yra sunkus variantas, bet gal lengvesnis, nors teisė irgi nelabai leidžia, nes Lietuvoje dar yra labiau griežtesnė, nes pervažos ar vėdukai gali būti tarp
kas 5 km, Lenkijoje kas 3. Tai dar, bet gal kartais vieną ar dar dvi pervažas, kokias būtų paruoštos, tai gal viskai palengvytų mums gyvenimą. Bet aš tikrai visada stengiuosi išvelgti gerus dalykus. Strateginiai, dideli, tarpvalstybiniai tikslai yra pasiekiami, bet mūsų visuomenės, kurią aš turiu ginti ir atstovauju, jokių būdų nėra pasiekiami. Tai yra man labai tokias ir asmeninis būtų pralaimėjimas ir dalinai ir žmonių būtų pralaimėjimas. Nes jeigu aš matyčiau nors vieną gerą dalyką, bandyčiau žmonėms nors, kad viltį suteikti, jų tą dalyką papasakoti. Bet kol kas aš tikrai pats asmeniškai, kiek aš suprantu, nėra jokio gero mūsų valšiui, mūsų visuomeniai, kokio tikslo ar ką pasiekimo.